Sveiki, šiandien gaminsim puikų patiekalą iš liežuvio. Aš turiu 600 gramų liežuvio, kiaulės naudosiu liežuvį, taip pat česnako kelių skiltelių, sojos padažo porą šaukštų, mėsos prieskonių mišinio truputį, pipirų įvairius aš visada naudoju, druskos, ciberžolės, garstyčių grūdėtųjų, tai padarysiu su bulvėm ir dar aliejaus reikės. Pirmiausia, dedam žuvį, reikia nuvirti 10 minučių, dedam į puodą, užpilam vandeniu. Kol žuvis bando užvirti, pasidarysim marinadą. Česnaką sutraškinam. Česnakas jau džiūna. Na, padėkit kiek norit, daugiau ar mažiau. Sojas. Šaukštą, štai tokį. Klausom liežuvio, galim ir du, aliejus, šaukštą, garstyčių, pusę, prieskonių, apie pusę šaukštelio. Arbatinio pipirų. Taip pat druskos. Pusė arbatinio šaukštelio kažkur tai tokiam kiekiu, štai tiek. O dar vos vos. Štai marinadas paruoštas. Dabar susipjaustysim bulvės. Kad būtų įdomiau, štai su tokiu įrankiu. Tokiais stambokais gabaliukais. Dabar atgal. Dedam truputį ciberžolės. Kokį pusę šaukštelio. Receptas kaip visada bus po video. Truputį pipiriukų. Labai nedaug. Prieskonių. Taip pat nedaug, čia ir bulvių nelabai daug. Lašiuką aliejaus. Gerai išmaišom. Štai bulvės ir paruoštos. Tiesa, nepamirškit, būtinai reikia druskos ant bulvių. Vos nepamiršau. Štai taip. Dabar tikrai viskas.
Nu štai liežuvis pavėdė 10 minučių, dabar nupilam vandenį ir staigiai užpilam kuo galima šaltesnį vandenį, truputį palaikom kelias minutės. Čia daromas liežuvis šokas tam, kad jisai nusilūptų, nes be to labai sunku jį nulūpti. Liežuvis pasimaudė ledinį vandenį, dabar kaip nors jį nulūpsim. Nors ir tai nelabai jis gerai lūpasi, bet vis tiek truputį geriau. Ir šitaip. Reikia jį visą nulūpti. Liežuvis patvarkytas, šiaip ne taip. Dabar įpilam prieskoniais. Truputį galim pamasažuoti. Ir geriau įsigertų. Kvapai nustabus, sojas, česnako, prieskonių. Tai gana paprastas receptas, bet gausis nustabiai. Dabar įpilam bulvės. Orkaitę įkaitinam iki 180 laipsnių ir kepsim apie valandą, tai 10 minučių prieš pabaigą. Atidarom dangtį ir kad truputį apskrustų. Štai da, pabaigos čia užpilam likusius prieskonius. Ir kepam. Dabar atidegėm dangtį. Štai, bulvytės minkštos, mėsa taip pat. Ir dedam dar kokį 10-15 minučių, kad apskrustų. Kvapai tiesiog nuostabus. Patikėkit. Liežuvis jau iškepė. Pažiūrėsim, kas čia gavosi. Štai kaip atrodo gražiai. O kvapai. Kaip visada. Tiesiog nuostabus. Bulvių. Bulvės kaip skaniai kvepia. Tiesiog norisi praryti viską.
Viena žolytė. O tu sėsi. Arba gali tokį patiekalą daryti ir šventi. Štai keli pomidoriukai, kurie labai mėgsta filmuotis. Ir skanus. Kvapai tiesiog nuostabūs. Verta gaminti ir pradžiuginti artimuosius. Skanaus dar kartą ir gražių švenčių.